7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pernai akivaizdu, kad labai tokios slogios nuotaikos. Kokios pirmas mintis dėliojasi po tokių rungtynių? Čia iš tikrųjų sunku nedėliotis mintis po tokių rungtynių, tai faktas, kad didžiulis nusivylimas su mūsų pasirodymu. Atrodo, išėjom kaip ir neblogai, tas pirmas kėlinys geras, bet likus 3 kėliniai, tai atrodo, kad mūsų nebuvo tiesiog, nežinau, tos priežastis. Gali sakyti galbūt, kad kai praradom Sisko kažkiek tas pasijutė, kur kūrybos tokio agresyvumo pritrūkom, kuris tikrai pradžiai mums davė su savo įlendimais, draskimais varžovų gynybos, tokių, kaip sakyti, lengvesnių situacijų puolime, bet vėliau tai mes neradom nieko lengvo, o jeigu ir susirasdavom laisvesnį kažkokį metimą, tai ir to pačio neįmesdavom. Tai visiškai slogios rungtynės ir nežinau, paskui ir energiją praradom, viskas vyko taip, kaip akcentuojam, kad niekada negali įvykti. Keletą rungtynių dėliojasi iš eilės taip, kad pirmasis kėlinys yra geras, kartais pirmi 2 kėliniai yra geriau, būtent antroji pusė yra toks strigimas, dabar ir antrajame kėlinyje buvo toks strigimas. Kaip galėtų būti galima tai paaiškinti? Ar yra ta motyvacija išeiti ir vėliau kažkas nepavyksta, ar būtų galima ieškoti atsakymą kažkokį čia? Žinot, jeigu taip turėtume atsakymą, tai turbūt lengvai viską išspręstume, bet vieno tokio turbūt nėra kažkokio dalyko, tiek ką galėčiau akcentuoti, tai turbūt susideda viskas, sakau, kai pradedam strikti puolime, tai tada ir gynybai kažkokie irgi išsibarsta, atrodo, ar galvojam apie savo tas puolime, nežinau, padarytus veiksmus, bet ir atsinešam tai į gynybą, paskui daug nesusikalbėjimų gynyboje, agresyvumas irgi mažėja, atrodo, viskas susideda į krūvą ir iš to turim tokį rezultatą. Kaip buvo, jausmas, kad jūs nebebuvo rungtynėse po antro kėlinio, sakykim, kaip bandot viduje užsikurti, kaip reikia ieškoti vėl save sugrįžti, susirinkti, nes rungtynės dar nebūna pasidaryti? Iš sportinio pykčio turbūt, tik tai iš tokių dalykų, nes kai tave jau pradeda mindyti, tai aš Nežinau, kaip taip gali kažką ieškoti, čia tiesiog reikia eiti, jeigu negali žaisti, tada pasiimti 5 pražangas, jas ant suolo. Yra dalykų tokių, kaip gali padėti komandai, tai yra ne vien taškai, yra daug kitų dalykų, bet šiandien sakau, sunku surasti kažkokią pozityvų. Atrodo, tam pirmam kėlinyje sėkmingai viskas ėjęs, kol pataikė tos tritaškius. Ar nepritrūksta to agresyvumo, tų driving kicktų situacijų, kažkokių tokių padraskymų paties akimis? Tai kaip ir minėjau, tai viena iš svarbiausias elementas krepšinio, kur tu įlendi į vidų, pritrauki prie savęs gynėją, pritrauki gynybą, nusimeti kamuolį, kitas iš tos sukurtos, sakykime, su pranašumo situacijos turi vėl pasinaudoti tinkamai ir tai nereiškia, kad vien metimu, bet yra ir antras prasiveržimas ir vėl pasas. Ir tos kantrybės mums tikrai trūksta ir mes nerandam tų tokių situacijų, neišsukam to kamuolio, kas apsunkina mūsų gyvenimą labai stipriai. Trinkėris šiandien buvo labai emocingas ir techninę pražangą užsidirbo. Ar gali būti taip, kad treneris būtent tuo emocingumu bando ir jūs užkrėsti tą energiją, kad ji būtų didesnė, ar tai galėtų būti trenerio indėlis? Aš manau, kad taip. Treneris visais būdais bando pažadinti komandą, ta prasme, kai taip viskas klostosi, tokia rungtynių eiga, kai viskas lysta iš rankų, tai čia nežinau, sakau, tų būdų iš trenerio pusės buvo visokių, bet šiandien mes nebuvom tokie, tai kaip nežinau, net pusė tiek, kiek įprastai būnam su savo energija, savo visam. Real pradėjo bėgti po jūsų nesportinės pražangos, kiek nemalonu dėl to epizodo ir mūsų kelių taškų išėlės. Tai turiu tikrai prisimti ir atsakomybę už savo tą atkarpą, tenai 2 pagalbos ir paskui klauzauto situacijos nespėjau sugrįžti, sugrįžau su vieną kartą su ta nesportinė bauda, kitą kartą su vėl tritaškiu, vėl, tai čia viena iš tų situacijų, apie ką aš ir kalbu, kad turim būti pasiruošę padėti vienas kitam ir visuomet, bet tai nereiškia, kad ta pagalba turi būti vien ties kamuoliu ir tiesiog pasibaigti. Tai yra pagalba tam, kuris padeda ir panašiai, bet tos situacijos tai mano atsakomybė.
4 pralaimėjimas pailiui ir dabar tas pralaimėjimas toks labai slogus. Ar čia viskas yra apie sportinį pyktį dabar? Tai ir galim komandai padėti atsitiesti. Tai matysim, tokiom situacijom čia, ką ir šnekėjom, kur buvo, kai gerai viskas, sakydavom apie charakterį kažkokį, tai dabar jau prieš tai buvo laikas, aš manau, rodyti tą savo charakterį ir kaip sakyti, tas rungtynės jau eiti su kitokiais kitokių nusiteikimų, nežinau, kitokių agresyvumų, tai nereiškia, kad tai daryti vieną kėlinį, bet aš manau, kad kito varianto nėra, tai čia turi būti tik tai tos emocijos, bet protinga linkme panaudotos ir komandos labui, o ne kažkokiem savo, kaip sakyti, žaidimo ieškojimui ar tokiem dalykam. Tai turi būti panaudota tikslingai. Aš kaip suprantu, užsiminė apie pastarąją seriją, kad jau tų signalų buvo daug, ne? Kokie tie signalai buvo, kad to charakterio visgi pritrūksta Žalgiriui? Nežinau, man atrodo, kad kokios mes ganėtinai greitai lūžtam rungtynėse, kai mus pasiveja kokia prasta atkarpa, tai ir mes paskui iš to neišlipam ir su to tokiu šleifu, kaip sakyti, ir iki tų rungtynių gal žaidžiam, kartais tai būna sakykime, rungtynės kaip su Olimpiakos taškas į tašką ar ne, bet nesijaučia, kad iš mūsų to lengvumo vis tiek kažkokią tą nerandam, tokio, sakykime, geros bangos, kuri tęstųsi ilgiau negu pusę kėlinio ar kėlinį, sakykime, bet pastovumo mums labai trūksta. 7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.